geriau, jau geriau. ir greičio ruožas labai fainas. Žiūriu, fainas tikrai. Aišku, neilgas, 300 km, tai... Kaip iš Vilniaus į Klaipėdą. Kaip iš Vilniaus į Klaipėdą, tai lengvai. Nu, viskas gerai, tai tik apsaugą vėl nuroviau, tai paskutinį 100 km atsargiai, važiuoju, saugojau, sakykime taip, bet kaip ir viskas gerai. Parodyk, lankstosi rankos. Ne, ja, viskas gerai. Lankstosi? Jo, jo, jo. Ar vaistus dar nuo peršalimo reikia gerti? Nu, kartais dar išgeriau. Ai, tu kuklus, bet daugelis gi nežino, kad čia nėra taip paprasta iš Vilniaus į Klaipėdą nuvažiuot. Dabar kokie planai, rytoj paprastas greičių ruožas, ne maratoninis, ką šiandien dar planuoji nuveikti? Tai dar 200 km turim pravažiuoti ir nieko tiesiog ruoštis, reikia techniką peržiūrėti mechanikai. Manau, kad yra jiem ką veikti ir tiek ruošiamės rytinai. O ką yra mechanikam ką veikti? Na, kaip sakiau, visas dugno apsaugas nuplėšiau ir taip garsai iš visų pusių sklinda, tai reikia, manau, rimtai peržiūrėti. Vakar turėjom tik 2 valandas, tai greitai tepalus, padangas, ten pagrindinius dalykus. Šiandien bus laiko ir pažiūrėsim. Jau matau, nebėra tų buteliukų šone, bent jau šitam. Panaudojai? Išmėčiau. Išmėčiau.